Sveiki, kągi pirmadienis ir laikas karštai vandeniai. Esmė šitai melodijai bus stakato, kada užgaudami garsai turime nutraukti arba su dešinė ranka, žgaunu ir iškart priliečiam, kad toliau neskambėtų, arba palaiduodami raumenį, pirštas nespaudžia stygos ir garsas nutrūkta. Ir ilgas. Ir du garsai stakato. Matote tabulatūrai, stakato žymimo, kada virš natos yra parašytas taškiukas. Ne šalia natos, bet virš natos arba virš skaičiuko. Bet galite nors ir kitaip pabaigti. Sėkmės grojant šią melodiją. O jeigu norite išmokti gitarą ar patobulinti savo turimo žinias, galite įsigyti interaktyvę knygą Grokime gitarą kartu.